Kelių sekundžių kalbėtis apie mano kaupiamą dalyką krabui žudikui. Šiom dienom dar šitą sumelį padidės 138 eurais, nes ateina naujas mėnesiukas, o kas nori vienkartinę galima įmest, be jeigu registracijų čia. Ačiū Jums ir šokam į naujo krabų žudiko buildo epizodą. Manau, visai įdomi informacija čia vat būtent iš tų RHD, kur mes turim ITB komplektą ir pirksim roller camą. Jie yra padarę reisinginį varikliuką, vat krabuką. 2.9 kubatūra, realiai tas pats finalė kaip mano. Tik tai skiriasi kai kurie dalykai, bet labai nedaug. Tiesiog, kad pamatyti tą potencialą. Tai jie naudoja, žodžiu, premium pump fuel, tai nesu tikras kokio čia oktaninių skaičius. Toliau uždegimo sistema, tai čia vaistas parkas pas mus geriau yra, bet iš esmės nelabai ką keičia. ITB komplektas identiškas kaip pas mus, 40 mm runneriai, stūmoklio diametras 8.5, pas mus bus 8.6, tai didesnis, bet pas juos yra 8.6 traukas, didesnė eiga, o pas mus bus 8.4. Pas mus geriau tuo, kad labiau mėgsta sūkius, jisai finalė gaunasi, pas mus didesnis diametras stūmoklio, bet mažesnis traukas. Tai yra šansų, kad realiai toks kombo dar geriau negu šitas. Bet kokiu atveju nieko nenusileidžiam. Toliau suspaudimo laipsnį padarė 12.3, tai aš tokio tikrai nedarysiu, nes tiesiog nenoriu rizikuot, darysim tarp 10 ir 11 renkuosi dabar. Tada jie naudoja CP firmos stumoklius. Tai aš CP rašiau patiem irgi, klausiau ten dėl svorių kažko, tai kiek iš jų supratau, kad ten pas jos kažkaip jie sunkus gaunasi virš 300 gramų tikrai. Tai nežinau, galimai bus mūsų lengvesni, tai vėlgi yra pliusas pas mus. Tada žiūrim švaistikliai yra čia 135 mm, pas mus bus 138, tai vėlgi pas mus yra geriau. Tada žiūrim į oštovus, tai čia oštovas yra 44, tai yra 2 mm didesnis negu originalus, pas mus bus 43, 1 mm didesnis negu originalus. Nežinau, kiek čia įtakoja, bet tikrai negrandioziškai ir labiausiai vis tiek priklauso nuo portinimo galvos, kaip ten tie portai yra padaryti. Tai čia, manau, galim labai nekreipti dėmesį, o išmetimo vožtuvas 36 mm toks pat kaip originalus ir pas mane bus, ir čia irgi. Vožtuvų spiroklės ir panašiai dalykus, tai čia viskas su roller cam komplektu ateina, tai lygiai tas pas mus irgi bus kaip čia. Ir pats roller camas, pats velenėlis, 360 durationas, tai realiai mes pasirinksim kokį norim. Galim dar piktesnį, agresyvesnį, jisai ten daugiau gal spaus arklių, bet tam tikroje vietoje jau jisai bus... Gatvėje nevažinėjamas, neįmanoma važiuoti, nu, tipo, įmanoma, bet labai nemalonu, laisvų ten brup, bus, kad ir smagu paklausyti per video tą brup, bet daugiau šio naudos jokios nėra. Tiesiog tada mašina važiuoja tik aukštai sūkiais, panašiai kaip Starletas buvo su velenėriais. Aišku, čia, kai yra kubatūra žymiai didesnė, tai jis jau važiuotų tais mažai sūkiais, bet tiesiog bandysim velenėlį išsirinkti tokį, kad ten laisvų dirbtų normaliai dar ir kad taip pat ir išgaut kažką tai linksmesnio kilovatų. Na ir toliau dar jų yra pliusas, kad jie yra pasidarę custom išmetimo kolektorių išmetimą visą ten kažkaip sutiuninę, aš to dalyko realiai nesuprantu, bent jau kol kas. Ir šiaip čia yra mokslas toksai, kur reikia baigt kursą, bet bus matyti, visada galima upgradinti, realiai matysim kaip ten kas, bet šiaip kol kas, tai išmetimas labai puikiai ten veikia, realiai indyno matosi, kad veikia. Na ir su šitus etapu visu jie turi 293 arkliukus arba 218 kW. Tai, žodžiu, tai tik tai kuo puikiausiai įrodo, kad mūsų buildas tuos 200 kW tikrai gali pasiekti. Labai labai realu ir net ir daugiau galim pasiekti, jeigu dalykus teisingai labai padarysim. Na ir čia turim vaizdelį, dar ką galim matyti. Tai irgi naudojo plokščių viršum stumoklius, žodžiu. Tai rodo tik tai, kad galima juos naudoti ir ta keistos formos nėra būtinos kaip originalaus krabų stumoklio. Čia matom dar roller camus sumestus, kaip čia jie atrodo. Nu ir žodžiu, principas tai jo, dalykai veikiantys. Taigi švaistiklius naudosime šito varikliuko. 1.8 su 104 kW. Tai iš esmės tiek pat kilovatų, kiek ir E30 2.5 turėjo variklis originaliai 6 cilindrų. Tai šitas 1.8 4 cilindrų tiek pat turi. Žodžiu, žiūrim dabar indėklų, nes mums reikia indėklų, kadangi švaistiklius naudojam šitus. Turime čia mūsų krabukų galvutę, kurią labai tikėtina, kad naudosim, nes šita nėra suvaryta. Tai šiaip išplauti reikia išvalyti viską ir
Vyrenėlio kaklai yra dar sugraužti, bet greičiausiai mes tuos remontinius darysim ten tą variantą. Ir dabar galvoju, kaip čia daryti su tuo portinimu. Nusipirkau dar knygą, skaitau apie portinimą, visus dalykus. Ir iš tikrųjų išsiaiškinau, kad visai galima gerą pasidaryti flow benchą. Visiškai uždyką galima sakyti, tai žodžiu, mes šitą ir bandom padaryti. Turim siurblį, kuris gali ir pūsti, ir traukti. Tai pūsti išmetimo portam, traukti siurbimo portam. Ir turim čia imitaciją variklio bloko cilindro. Uždedam galvutę, tarkim šitą cilindrą į šitą vietą. Čia siurblis pasijungia. Ir gaunasi, kad traukiant atidarom įsiurbimo vožtuvą ir žiūrim, kiek jisai oro praleidžia. Tai kaip žiūrim, kiek oro praleidžia, galima čia visokių prisigalvo dalykų. Bet toj knygoje rašau, kad geriausiai yra su, neatsimenu, kaip visai lietuviškai vadinasi, toksai dalykas, kur galima irgi pačiam pastaryti. Ir daug šansų, kad mes jį gaminsim, bet dar netmetu varianto, kad ir pasidarysim elektroninį dalyką, pavyzdžiui, kokį spiduino kompą, kadangi turiu čia per tą kompą stebėsim mapo rodmenis. Taigi, taip sakant, matuosim vakumą, kuris susidaro cilindre. Tai šiuo atveju cilindras tai yra šitas dalykas. Koks čia yra vakumas? Kaip pavyzdys, 5 mm atidarytas įsiurbimo vožtuvas, išmetimo aišku uždarytas, ir kai jisai tiek atsidaręs, siurblį įjungus, koks yra vakumas mūsų cilindre. Esmė, kai modinam portą ir tarkim geriau kažką padarom, tai mes turim pamatyti, kad ten pasikeitė vakumas. Ir reiškia, kad kuo mažesnis vakumas, tuo reiškia daugiau oro praeina. Nes jeigu nematysim to truputį geresnio varianto, tai mes nežinosim, ar geriau padarėm ar blogiau. Geriausia po biškį. Ir kad matytumėm tą biškį skirtumą, tai reikia tikslaus device'o. Dabar bandysim užsimest šitą dalyką ant mano benčio kabutėse, dar niekad nebuvo šio čia dėjęs. Tiesiog čia įsorkis užlipdžiau, kad šikano adapteris būtų tinkamo diametro, čia sandariai užsideda. Čia apačioje yra tiesiog kamštis ir gaunasi, kai uždedam galvutę, per šitą gumą sandarinasi ir gaunasi sandari sistema. Tai aišku, reikia įsimest vožtuvus, tai dabar įsimesim. Tai dar čia reiks permatuot 100 kartų, dabar tik tais visiškai toks bandomasis testas, kad susikalibruot setupą, galima taip sakyti. Ir vėlgi su standartiniais vožtuvais nieko nedaryta galva. Tai labai yra geras rodiklis nuo, nu, tos atspirties taškas. Kai mes kažką pradėsim modinti, sudėsim didesnius vožtuvus ir panašiai, matysim ar gerėja, ar blogėja ir panašiai. Ir aišku, visų pirma, turbūt protinga būtų nuvežti, kad pagal vožtuvus padarytų šitus lizdus. Na, išmetimo tai čia toks pat liks vožtuvas, tik tai lizdą reikia padaryti naujesnio modelio, nes šitą matau, tik tai vienas kampas yra, prasme, darbinis paviršius ir iš karto portas. O įsiurbimo yra darbinis paviršius, dar vienas kampas ir tada portas. Tai galima jų padaryti daugiau tų kampukų ir tai ir pakeičia ir pagerina porto tą pralaidumą. Bet kokiu atveju be lizdo mes negalim nieko daryti, nes lizdas viską įtakoja. Ir vožtų dydis, iš esmės tai viską įtakoja. Tarp šitos krūvos visokų margų dalykų yra čia vat originalus Miatos atmosferos slėgio daviklis, kurį kompas siunčia originaliai signalą. Tai reiškia, kad tai daviklis, kuris turėtų labai tiksliai matyti pasikeitimus. Ant testerio dabar pajungto, jis atmosferos slėgį mato, čia tiesiog 4,204 V, ir susirbliu šitą šlangutę siurbent galim matyti pasikeitimus. Taip pat galim ir pasikeitimą daryti, pavyzdžiui, užkišam šlangutę ir ją spustelnam. Tai reiškia, slėgis sukilo, kaip matosi, viskas jautriai. Arba suspaudžiam šlangutę, užkišam skylutę ir atleidžiam, tada vakumas susidarė ir čia pakrito voltažas, atkemšam, vėl grįžta atgal. Žodžiu, tai jautrumas kaip ir yra. Su šitu manau, kad būtų visai variantas. Rigas sudėtas ir šiek tiek pasibandėm, tai panašu, kad viskas veikia. Čia bandžiau dar su 2 multimetrais, bet žodžiu, su multimetru greičiau, tiesiog pajungi ir matai voltažą. Gali būt, kad tiksliau, nes čia labai iš tikrųjų nedaug per kablelį. Šiaip labai jautriai veikia, bet tik tai, kad skaičiai keičiasi tik tai 100 dalis. Ar ten pala 1000 gal dalis gaunasi. Žodžiu, gaunasi paskutinius skaičius. Į žvakę įsisukom tą dalyką, va čia matuoja vakumą ir žodžiu, jisai tiesiog voltažą siunčia į multimetrą. Siurblys pajungtas, čia sandariai su guma užsisandarinę į galvutę,
plaktukas laiko, kad levelį stovėtų galvutė, nepasvirus ir nenukristų. Na ir viskas, čia įsivimo voštų net nedėjau, nes tiesiog aš norėjau pažiūrėti, ar čia veikia ir ar yra jautru. Nes pagrinde bus jautrumas, nu, matysis, kai pilnai atidarytas voštuvas ir mažiausiai to slėgio kritimo yra. Tai ar sugeba matyti šitas map sensorius tą dalyką, aš norėjau sužinot. Nežinau, kiek čia girdėsis, kaip aš neku, kai įsijungs tas siurblys, bet tai kol yra viskas išjungta, turime voltažą 4,44. Įjungiam siurblį. Uždedam pirštą, čia kur voštuvas turi dėtis. Nuimam. Uždedam. Bet matom, šitas dalykas net yra jautrus. Galim čia prie porto, tiesiog čia va pirštą padedu. Nuimu. Viskas matos, ar geriau, ar blogiau. Esmė, kad kaip matom, tikrai galima spręsti. Stabiliai laikosi voltažas, kas labai gerai, tai ir daviklis geras, ir multimetras grybo nepjauna. Tai žodžiu, prieš kiekvieną matavimą tiesiog į sasvinuką užsirašai koks voltažas, nes čia priklauso ir nuo maitinimo šaltinio, čia dabar tiesiog pajungiau nuo telefonų kroviklio, čia 5 voltų tiesiog. Tai kažkokį stabilų maitinimo šaltinį surasim, vieną blokelį, kurį visada naudosim šitam dalykui. Ir turėtų būti visada čia toks pat voltažas. Aišku, nebus toks pat, nes atmosferos slėgis keičiasi ir pagal tai keisis ir voltažas, nes jisai tam ir buvo šitas originaliai sukurtas. Tai už tai kiekvieną kartą prieš matuojant turėsim užsirašyti šitą voltažą tiksliai. Ir tada, jeigu norėsim sužinoti ar geriau ar blogiau, turėsim iš šito voltažo bazinio atmosferos atimti tą, kur jau testavimo metu yra, ir sužinosim, ar toj vietoj čia geriau ar blogiau kažkas. Ir iš esmės ten va tas va žmogus, kuris visą gyvenimą portina ir sėkmingai daro viską, šitas būdas yra pats pigiausias ir geresnis už vidutinės klasės stendus, kurie kainuoja ten 10 tūkstančių. Nes iš tų dalykų žodžių labai gerai viskas matosi ir, nu žodžiu, ne tai, kad aš žinau, bet tas žmogus žino ir tikrai aš tikiu, kad žino, nes senas dėdulė ir labai senai jau tuo užsiima. Tai manau šiandien tiek ir kitą dieną prieisim prie kitų dalykų, taip įsimesim į siurbimo voštumą ir kitus dalykus. Jau bandysim kažką tai ir matuot, čia dar reiks pasidaryti nuspaudiklį, nu žodžiu. Nepasakosiu, nes tiesiog, kai nieko nėra, tai žodžiu du kart pasako tą patį, kai yra ir kai nėra, nėra prasmės. Kitas dar įdomus dalykas, tai toj pačioj galvutėj kiekvienas portas šiek tiek skiriasi. Tai pažiūrėsim, kiek jie skiriasi, nu, matysim, ant kiek čia skiriasi ir kur yra didelis skirtumas ir kur yra mažas. Tai bus man kaip bazė, ta, kuri pasakoja, ar gali būt tokia paklaida tarp portų ir ar man čia reikia verstis per galvą, kad išlygint, arba ar čia nėra jokios tragedijos. Arba kitaip sakant, kai kažką tai ten pamodinsim, ar verta tiek modint dėl tiek, ar čia yra didelis skirtumas, nu, sakykime, pagerėjimas, ar nedidelis pagerėjimas. Žodžiu, toks vat procesas šito mano krabų žudiko gamyboje. Exciting stuff. Pratęskime darbus prie mano stendo. Iš tikrųjų labai nemažai čia darbo pasidariau, padariau reguliavimą voštuvo pakėlimo, kad galima skirtingam pakėlime voštuvo žiūrėti jo pralaidumą. Tai viskas čia labai fainai. Sukam ir mikrometras rodo, kiek pakelia. Vienas apsisukimas yra 1 milimetras. Čia tiesiog panaudojau vieną blogą koromislą. Tai labai puikiai veikia šitas mano paprastas rigas. Tai statysim galvutę dabar ant stendo ir manau visus cilindrus prasiskenuosim, prasipūsim, koks jų dabar yra palaidumas, kitaip sakant, koks voltažas mano atveju. Tiesiog sulyginsim kaip yra ir tada bandysim kažką modinti.
dabar va kiek prasitestavom, tai šiaip matosi, kad sistema mano veikia. Pirmas, antras portai, tai iš viso labai panašus, įsirbimo praktiškai identiškai, išmetimo irgi labai panašus, trečias portas šiek tiek išmetimo. Paskui po visko dar pirmą portą vėl iš naujo pramatuosim, pažiūrėsim, kiek čia tos paklaidos, bet šiaip tai matosi, kad labai panašūs portai. Nu, praėjom pagaliau visus portus, susirašėm čia tą sąrašiuką. Čia iš esmės šitie skaičiai yra su paklaida, o paklaidos ištaisymas yra čia viršui. Surašytas, kiek buvo voltų, kai laisvų, taip sakant. Tai, žodžiu, atėjom šiandien iš ryto, buvo 4,143. O dabar nukrito iki 4,136, tai reiškia, kad oro slėgis pasikeitė. Tai pagal tai atsižvelgiant, reikia ir šitą pakoreguoti, ką mes paskui gaunam testuojant. Tai dabar grįžau prie pirmo porto, visus kitus pratestavęs. Ir įsirbimo portas gaunasi identiškai, kaip paklaida sutvarkai, kadangi slėgis pasikeitė atmosferos. O išmetimo gausi ties žemesniais liftą, jis 0,05. Tai irgi labai nedaug. Nu žodžiu, esmė tame, kad mūsų šito viso aparato tikslumas ir repetitivumas, kur galim vis pakartoti tą testą, tai yra 0,05 volto grubiai. Tai jeigu, tarkim, čia skiriasi, ties mažu liftu buvo 4,522, o kitas buvo 4,526, tai galima sakyti, jie yra vienodi, arba gali būti vienodi. Nu esmė tame, kad tas pats. O jeigu lyginam jau, pavyzdžiui, šitą antrą su trečiu, tai jau matom, kad trečias yra pralaidesnis negu antras. Nes kuo daugiau tai darom voštuvą, tuo krenta voltažas, krenta slėgis šitam cilindre. Ką mes čia matom, pats geriausias portas yra penktas ir šeštas. Ai, nu, reikia dar paklaidą atminusuoti iš tikrųjų. Esmė tame, kad šiai portai paėmus bendrai, tai labai nedaug skiriasi, visi labai panašūs, tai dabar bandymus daryti kažkokius modus ir žiūrėt, ką darant kažkas gerėja. Dar pabandysiu įmes dabar mūsų naują voštuvą išmetimo ir įsirbimo. Išmetimo, kadangi toks pat diametras viskas ok, mes pamatysim konkrečiai, ar voštuvas kažką gero padaro, taip sakant, ar čia pagerės šitie rezultatai. O įsirbimo, tai jisai mūsų naujas yra 1 mm didesnis, tai jisai realiai neparodys realių rezultatų, nes reikia ir portą pamodinti, ir lizdą, ir naują tą lizdą aš viso padaryti. Nu, esmė tame, kad tiesiog ambairių įmesiu ir įsirbimo pažiūrėti. Ir dar galim padaryti, iš tikrųjų dabar gal pirmas toks bandymas bus, padarysim ant originalaus įsirbimo voštuvų back cut, tą patį kaip yra padaryta ant naujų mūsų voštuvų. Taip atrodo originalus voštuvas be back cut'o. Na, o čia turime labai briedną, ką tik mano išgimdytą backcut'ą. Bet funkcija turi savo atlikti. Taigi pirmas testukas, voštuvas pakeltas 2,5 mm. Tai dabar tą ir padarom. Vienas, du, su pus. Bazinis voltažas 4,136. Tai reiškia skiriasi per 0,007. Tai prie šito rezultato, kurį turėsim, turėsim pridėti tą, reiškia, 7 tą pačiam gale. Tai per 0,012 skiriasi ir čia visai nemažai, sakyčiau. Bet jo, čia primetus, atsidarius biškį jau daugiau voštuvų, iš karto tas skirtumas mažėja. Ir iš esmės nelabai ką keičia, tik pačioj pradžioj, kai atsidaro voštuvas. Bent jau šiuo atveju ir bent jau su to mano homemade'inį backcut'u. Gerai, pabandom įmes dabar mūsų naują voštuvą. Įmetėm naują SuperTech'o išmetimo voštuvą. Nors jisai nelabai dizainu skiriasi nuo originalaus, bet tiesiog pažiūrim. Vėlgi pirmas matavimas, išmetimo voštuvas 2,5 mm pakeltas. Na ir pagal rezultatą, realiai su paklaida paskaičiavus dar gaunasi, kad kaip ir blogiau viskas yra. Čia tik tai ant 5 mm pakeltų kaip ir tas pats, o paskui biškį blogiau. Aišku, čia tiek kiek blogiau, tai čia tiek yra mūsų ta paklaida šito viso setupo. Tai iš esmės nieko nekeičia voštuvas. Bet aišku, kai išmetimuosi tokio pačio dizaino kaip ir originalus, tai nieko nuostabaus. Na ir paskutinis testas su originaliu galvos setupu, tai tiesiog įmetim tą
naują didesnį voštuvą. Logikos jokios nėra, bet tiesiog. Kadangi skiriasi labai stipriai dizainai, tai tiesiog pažiūrim, ką parodys. Nu ką galiu pasakyti? Wow! Tik tai wow! Neįsivaizduoju, kaip jis ten veikia, bet veikia. Iki 7,5 mm pakilimo, tai stipri įtaka, ypač prie 2,5 mm lyginant su prieš tai matuotu čia tą pačią paklaidą, kur buvo homemade'inių be cut'u. Kem 5 buvo, o ši čia šiam 7. Ties 5 mm per 13 ir paskui, aišku, mažėjau. Ir čia paskui išnyko visiškai. Bet jokio praradimo. Nu, žodžiu, esmė tame, kad dabar čia dar sakau, jie lizdai yra nieko gero ir aš nežinau net kaip čia veikia šitas dabar dalykas, bet kai pasidarys lizdai, tai vien dėl to, kad padaryti lizdai jau bus geriau, tada dar bus geriau, nes pats lizdas didesnis bus pagal voštuvą ir viskas sublendinta. Esmė, kad nežinau kaip, bet voštuvas jau veikia ir toliau ką, dėsim vėl originalų voštuvą ir bandysim modint portą. Tai shortside'ą reiktų čia sutvarkyti, nes yra aštrus kampas. Ir vien dėl to gali būt, kad pagerėtų ir greičiausiai pagerėtų. Dar kame čia mano dabar tie tikslai yra tokie su tuo portinimu. Tai aš noriu nedidinti šito lizdo, šito porto, šitos dalies, ta prasme, kur jinai eina tiesiai iki posūkio. Nedidinti todėl, kad jinai realiai yra optimali pagal variklį ir didesnės jos tikrai nereikia. Tai ką aš noriu padaryti, tai nekeičiant šitos vietos nedididant, tai ištaisant emsukus aštrius kampus ir panašiai ir išgaut tą geresnį srautą pralaidumą. Kai šitos vietos nekeičiam, patarkim, nedidinam, tai tada praeinantis oras, jo greitis nesumažėja. Greitis yra labai svarbu. Realiai lygiai taip pat svarbu, kaip ir kiekis praleidžiantis, kaip čia dabar rodo mano šitas aparatas visas. Kadangi šitas porto diametras realiai yra labai tinkamas mano aplikeišinui, tai man reikia jo nekeičiant, tai yra oro einančio greičio nekeičiant, padaryt, kad jisai lengviau tiesiog praslystų į cilindrą. Tai va būtent realiai mano visas darbas yra ne porto čia darymas, o sutvarkyti tik tai tą, nu, tiesiog, kad jisai švelniau išeitų. Išmetime jau yra biškį šiek tiek kita tema, bet irgi realiai nelabai tenka reiks daryti, nes visgi tie portai yra labai neblogi irgi. Tai daugiau šiek tiek čia reikės dar paportinti aplinkyvarę, užsmailinti šiek tiek ir short side irgi užšvelninti, šiek tiek paportinti daugiau gal. Nes išmetime, tai nu irgi šitos vietos nereikia keisti pačio porto, nes jo diametras irgi yra tinkamas. Tik tais paportinti tą būtent, kur jisai daro posūkį. Ten padaryti didesnę šiek tiek tą vietą, kad vėlgi jisai lėčiau ten įeitų ir čia jau galėtų pagreitėti ir tiesiai varyti. Nu žodžiu, čia teorinių žinių krūva yra, aš pats realiai patirties neturiu šitam reikale, bet nebaisiai kažkuo tai pasitikiu, nes kaip man dažniausiai nesiseka, kad pasidarau pirmą kartą darydamas pats geriau, negu duodant profesionalam daryti kabutėse, kurie ten pridaro nesąmonių ar žodžiu. Tai tiesiog, dabar domiuosi stipriai, vat ir kartu su jumis. Atėjom kitą dieną ir dabar slėgis yra pasikeitęs atmosferos, šiaip ne, nu, per voltažą žiūrint, tai žymiai stipriau negu vakar per visą dieną per 0,007 pasikeitė, 4,136 volto, o šiandien 4,095. Tai permatavau, paklaidą paskaičiavau ir gaunasi įsilygina viskas taip kaip ir vakar. Nu, šodžiu, veikiantis aparatas ir galim jo naudotis, kad kažką tai čia išgaut. Tai man tas ir buvo svarbiausia dabar. Tai padarėm pirmąjį moduką portų. Čia tą short side'ą, kur šiuo atveju gaunasi viršui. Viršų tą posūkį kampą nuėmėm, nes jisai originaliai toks labai aštrus yra. Čia aišku, nebaisiai kamera matosi, iš vis nelabai nupamatyti, čia geriausia su pirštu pajausti. Šito cilindro tiesiog abu nuėmėm ir čia dabar labai švelniai gražiai pereina tas posūkis toks smagus. O čia yra aštrus kampas. Lygiai tas pats išmetimo, tai kad išmetimo dar buvo aštresnis, man atrodo. Jo, čia dar aštresnis yra. Tai ši čia irgi nuėmėm. Prapūsim dabar šitą cilindrą ir pažiūrėsim, ar čia kažkas pagerėjo ar ne. Įsiurbimo porte nieks nepasikeitė. Čia tai pažiūrėjus skiriasi, bet esmė, kad paklaida yra. Tai paklaida adminusavus, viskas gaunasi per kelias. Tai, nu žodžiu, iš esmės nieks nepasikeitė. Išmetimas kaip ir biškį pagerėjo per 5-6 kažkur tais ties didesnių pakilimų. Bet vėlgi, kaip sakėm, 5 yra tokia kaip ir paklaida. Tai negalima baisiai tikėti. Bet realiai prieš tai čia tie matami, kur buvo, tai vas lyginau, tai
Realiai dabar iš visų yra geriausias rezultatas išmetimo, tokio niekad nebuvau pasiekęs. Nu, kas liečia didesnių pakėlimų, o mažesnių pakėlimų tai identiškai ten. Principe tai su pirštu, tik tai aš ten išveičiau tą aštrumą, tai labai nedaug pamodinau, tai gal ir nereikia čia tikėtis kažko grandiozinio, tai nu, kaip ir matom, nieko čia neįvyksta stebuklingų. Šiaip galim, lemba, dabar pažaist, pasiėmę bumbuliuką, kokį nors pakaišiuoti į portą ir paieškot, kur pagerėja, pavyzdžiui, arba kur labai pablogėja. Taip galima orientuotis, kur paportinti reikia portą arba kaip tik užlieti. Taigi įdomus dalykai, pasidariau čia va tokį šuduką, tiesiog prisivirinau šaratuką prie virinimo vielos. Ir jį čia va taip visai į portą idėją svedžioju. Viršų, į apačią, visur ten arčiau, toliau voštuvo per visą portą. Vienur tai nuslenki, tai nieks nepasikeičia ten arba per 0,01-0,2. Jeigu čia padedu, tai tada labai stipriai pasikeičia. Tai reiškia, kad šita vieta yra labai ribojantis rautą. Ir jeigu čia mes išportintumėm, nu, ta prasme, nuimtumėm tą kampą, švelnesnį padarytumėm, tai teoriškai turėtų pagerėti, nes čia matosi, kad labai įtakoja. Ir galiu ir pademonstruoti, čia, vat, reiškia, jums reikia stebėti šitą voltažą multimetre. Tai realiai visa ta vieta, kur yra posūkis, yra pati jautriausia. Pakyla per 0,02, tai per paskutinius du skaičius. Tai turbūt toks ir bus mūsų sekantis bandymas tą radiusą sumažinti, padaryti švelnesnį. Ir čia dabar pamatuota ant didžiausio atidarymo. Tai dabar pabandykim padaryti nu, per pusę tiesiog atidarymą kokią 7,5 mm tarkim. Nu įdomi, ant 7,5 pačiam gale. Ir grinai ties ta vieta, kur jau prasideda voštuvo lizdas ant kanto, uždedi šitą taškiuką ir tada srautas pagerėja. Čia aišku, tik tais ant tokio pusiau atidarytų. Ant dar mažiau atidarytų voštuvo dar didesnė įtaka turi ten pačiam gale, o ant short side užtat turi mažą įtaką, tiksliau neturi beveik. O ant atidarytų daug voštuvo, tai gaunasi praktiškai atvirkščiai. Na ir su įsirbimo portu turim biškį kitokią situaciją. Šiaip šitoje vietoje vat, už voštuvo, nesvarbu ar daug atidarytas ar mažai voštuvas, vis tiek nieko neįtakoja, kad čia uždedu. Reiškia, čia galim mes užtaisyti, sakykim, tą vietą ir nieko kaip ir nekenkia srautui. Kurios vietos jautrios, tai yra šita vieta abi pusės, šičia šone, jeigu prie voštuvo pridedam, short side'as visas irgi kraštas, tas radius'as labai jautrus yra. Aišku, ten jeigu giliau tarp voštuvo tam tarpe, kur kišam, tai irgi ten, nes tiesiog srautą tiesiogiai gadinam. Šičia kraštuose, kur arčiau kažkur tai, nu, išėjimų iš porto, tai mažiau įtakos, labai nedaug iš tikrųjų. Tai visas principas, pats portas jokio nėra restriction'o jame. Visas restriction'as yra short side'e ir tam kadangi čia šonuose irgi būna blogiau, kai pridedam, tai tam bowl vadiname, nu žodžiu, kur yra prieš pat voštuvą. Tai čia kaip galiai yra ta vieta, tai ją galima užtaisyti realiai, nu galima ir palikti, nes kaip ir nei blogiau, nei geriau, kai tą šaratą užmetam. Tai nežinau, esmė tame, kad reiks, manau, praplatinti šitos kraštus. Tiksliau sakant, šito neplatinsim. Platinsim tik tai šitą, už tai, kad tiesiog yra kai dviejų voštuvų variklis ir vienoj pusėje cilindrų, reiškia, voštuvas būna vienas, tai yra daroma, kad srautas, nu, su kuriu įeitų į cilindrą, tai daroma vienas kraštas išportinamas, šiuo atveju šitas, nes jis arčiau yra gilzės krašto ir tada gaunasi čia išportinį tą būtent baulą, ši čia ne, bet tik tai ten, kur yra, nu, reiškia, prieš pat voštuvą. Gražiai čia taip turi įsiportinti į vidų, tada čia vėl išlenda ir gaunasi, kad tas sūkurys įsisuka. Ir tuo pačiu ir įsisuka, geriau tas mišnys visą susiplaka ir dega ir panašiai. Ir kadangi išplatinam, tai čia gali srauto praeiti daugiau. Šitą teoriją aš prisiskaičiau visai ten žodžiu, bet kartu mes čia kaip ir galim patvirtinti, nes kadangi tos ir yra vietos jautrios. Čia aukščiau
irgi jautru yra ties čia, vat, tai gal irgi galima būtų portint, bet manau, kad čia gal reikia ne portint, o tiesiog short side'ą išportint. Nes aš manau, kad jisai yra didesnė problema, kadangi čia yra tas posūkis didelis, tai jį sušvelnint. Čia padidėja atstumas tarp tos ir tos vietos ir gaunasi, kad tas pats kaip čia viršų portintumėm, tik tai, kad viršų portinant dar didesnis posūkis gaunasi, o apačia sumažėja. Arba, nu, kitaip sakant, vienoj pusėje sumažėja tas posūkis. O čia viršų portinant mes jau nesumažinsim, jau nebent ten padaryt, kad nuo čia pat, tada stipriai išportint, bet tada portas padidės ir mes to nenorim, nes porto dydis yra optimalus. Po truputį gaunasi, kad pavyksta pritaikyti kažką tai realioj situacijoje, tai smagu. Štais šaratukais čia užsidėjom vieną dabar didesnį šaratuką, kitam gale mažesnis. Žodžiu, tokie dalykai, čia daug teorijų, dar daugiau bandymų ir realiai patirties, kai nelabai čia tame turiu, tai baisu čia kažką bandyti, ypač kai šitą galvutį kainuoja brangiai. Aišku, čia aš tą pasiėmiau, kur yra virinta ir panašiai, bet jinai ir virinta ir jinai ir trūkus turi kainą savo nemažą už tai, kad ten, žodžiu, esmė, kad dabar tų 30 dalys yra kosmoso viršui. Ir už tokį dalyką, kurį išmestum, gali paprašyti pinigų ir kažkas pasims. Tai biškį gaila tos galvutys sugadint, ir aišku, būtų gerai, kad aš juos nesugadinčiau, bet norint maks išgauti, čia reiktų 10 galvučių pasimti ir gadinties, nes tiesiog, nu, kaip sužinot, kas geriau, kas blogiau, nes čia va taip pabandai, kaip ir idėja yra kažkokia, kas dabar ką daryt gal, bet o gal ne, o gal aš ten padarysiu, paskui dar kažką padarysiu ir tada jau kaip tik atvirkščiai reikės. Nu, čia tokių daug klausimų tiesiog ir neveltui čia yra rimtas mokslas realiai. Bet jo, kažką bandysim ir kažką padarysim. Feeling this way for far too long.